Žvalgybos sparnai. Kodėl taip sakai? Ką sakau? Tai, kad ištari kažko sparnai, dar nereiškia, kad atlieki tam tikrą judesį. Tas pats, lyg aš sakyčiau, galingoji antena. Arba sumuštinių tepimo plaučiai. Prieštaravimo sparnai. Ten, žiūrėk. Meistrė Lūkį, meistrė Viščiuk, meistrė Krokai, kasgi nutiko? Pak, mūsų kakakaimus polo nefritinės būtybės, mes jas sekame. Taki. Jos turbūt ten. Meistras Sifu, griežtai mums. Nesivelt į kovą. Mums irgi reikia. Bet meistras Sifu sakė. Ką rimtai bijai? Net meistras Gaidys ten eina, o jis gyvišta. Viskas, aš einu. Manti, mums jis sakys. Jiems reikia pagalbos, eime. Aš iš viršaus, tu iš apačios. Ne, palauk. Vabzdys jau būnas. Ateik čia, mažas. O-o. Palauk, bičiuliu, aš ateinu. Galingoji antena. A, nepavyko. Manti. Manti? Manti. Tavo čia stipri, kaip ir tavo draugo, vabžė. Mantis! Nesibaimink, baukštelė. Tavo čia panaudosiu tinkamai. Sunaikinsiu nefrito rūmus ir visus juose. Ne! Atsiprašymo, sparnai!